trenerį su pergalė. Kalbėjom, žaidėjai aplaistė šampanu rūbiniai, tai vadinasi, ta pergalė buvo labai svarbi ir labai džiugi jums. Taip, Šiauliai senokai, kiek pamenu, be žaidusi Final Four ir LKL ir na, šitoj tauriai šito Karaliaus Mindaugo tai ne, o ankstesnė buvo Baltijos taurė, tai čia buvo taip pat senai, taip kad čia aš galvoju, kad Šiaulių krepšiniai didelis įvyks. O dabar labai gaila, bet suprantu, kodėl, kad žaidėjai pila ant galvos treneris. Matyt, didelis džiaugsmas, man taip pat. O konkrečiai apie tas rungtynes, kas lėmė pergalę? Oi, komanda. Man labai patiko iš pat pradžių tas toks susiklausimas. Tiesiog žaisti paprasčiau. Įsivaizduojam per treniruotės, paskutinės poro treniruočių turėjom, kaip varžovai elgsis, kur mes galim išnaudoti ir, pavyzdžiui, vat, beveik ne viskas, nesakau, viskas niekada nepavyksta, bet toks vis Bradica, mes nesistengiam žaisti po krepšių daug, nes jų jėga didesnė tenai, bet vis Bradica įmeta 20 taškų ir gan gerai tvarkėsi prieš mažesnius ir prieš didesnius, tai čia tokia žmogaus koncentracija, kaip ir sakiau, kad sėdusi autobusą ir vakar taip pat, kad koncentracija, jūsų atsidavimas, nei deriniai, nei kažkas čia nelems jūsų darbą. Staniulė netektis galbūt dar labiau mobilizavo komandą, vis tiek rimtas praradimas. Čia, Vaida, jūs gerai žinot mano tą seną posakį, tai čia jis tik tai pasitvirtino. Kuo sunkiau, to geriau. Nenori treneris, kad tai būtų, bet kai atsitinka, aš visą laiką tokią jaučiu palengvėjimą. Dabar mažiau reikia nutiekinėti vyrus, todėl kad jie supranta. Jeigu normaliai dirbam, normaliai pakalbam, bendraujam, tai jie tą supranta. Tai aš senai jau turėdavau tokį posakį, tai jis dabar pasitvirtino 100%. Vis Bradisa nustebino, nes mes buvom tokie, tikrai galvojom, kad jis tik tritaškus gali laisvės įmesti, bet čia ir baudos aikštelė gerai sukovoja. Aš džiaugiausi, kodėl mes kaip pasikvietėm čia, kai ta nelaimė atsitiko Arminui, pasikvietėm iš krepšinio šalies. Mes senai jau neturėjom, gal iš vis nesam turėję iš šitų kraštų, kruatų, serbų, slovėnų ir taip toliau. Tai nu, žmonės turi supratimą apie krepšinį. Aš irgi stebėjausi, pamačiau, kaip jisai žaidė. Jis atvažiavo toksai labai nepasiruošęs, bet kai pradėjo žaisti, aš galvoju, kodėl jisai nežaidžia aukštesniam lygiu. Jis beveik viską gali daryti. Didelis žmogus gali pataikyti. Supratimo turi, taip kad aš džiaugiuosi, kad jis pas mus. Būteniškiai jau buvo perėmę rungtynių kontrolę, išsiveržė į priekį, bet atsilaikėt, kas tada labiausiai padėjo? Čia yra toks mano posakis, kad treneriai mes šiandien solo būsim trys ar daugiau, ką kursim, ne mes ten nulemsim. Svarbiausia tie žmonės, kurie yra aikšteliai. Aš ką sakiau tuo metu, sakiau, kad ramybės išlaukim, dabar jie tokie pagavo bangą ir jie norės nueiti, dar kažką paskubėti. Mūsų kantrybė ir tiesiog išlaukti gerų momentų. Ir Elmoras, pavyzdžiui, nu, jis ir Elmoras, ir Donatas Sabeckis iš tikrųjų išlaukė. Ir iš to išlaukimo paskui pataikė ir Paulius Danusevičius labai gerai pakovojo, kamuolis atkovojo. Ką jie pasiūlė, viską turėjom kaip atsakyti. Jie žaidė iš vis be didelių žmonių, bandė žaisti su dideliu peinu. Viską sugebėjom atsakyti, tai aš labai džiaugiuosi už vyrus. Labai patraukė jūsų komandą Sabeckio, tie du tritaškai prieš tai jisai prametė. Ir ar jis iš tiesų pagerino tą tritaškį metimą, gal papildomai, bet treniruotės dirba, ar tiesiog atsitiktinumas? Jis ne atsitiktinumas, jis visą laiką pataiko. Pas jį kas galėtų, ką norėčiau pakeisti, kad jisai būtų toksai psichologiškai tvirtesnis. Nu, matėt, nušilpė jam ten baudą, aiškiai, ryškiai pražanga buvo, bet nesušilpė teisėjai, tai reikėjo tramdyti visų suoliukų. Jis toksai pagautas energijos, tai kaip čia nepastebė tokių dalykų. Paskui pats nusimuša iš to žaidimo, tai būna tokie tie tritaškai, kodėl jis sako nepataiko. Jisai kartais ten perskubėdavo dar kažkas. Dabar ką darom, nedaugiau metam. Tikrai nedaugiau, specialiai jam tenai, bet gal pasislėpęs metą, nežinau, bet aš tai taip nedaviau. Aš svarbiausia noriu, kad jie būtų rami galva, sakau, tai pataikysi. Viskas gerai pas tave yra. Ir gali pataikyti, tai pataiko. Svarbiausia, turi būti čia ramu. Žovai dažnai ginamaisiais keitėsi, ypač į atakos pabaigos, tai kokias 7-8 sekundės ir
Akcentavo tada Elmaro į Sabeckio prasiveržimus prieš aukštesnius žmonės, į baudos aikštelę visi plačiai išsidėsto ir labai tas pasiteisino. Be abejo, iki tokio kelio aš nemačiau, kad neduot ten į tą vadinamą laupos, tai baudos aikštelė, nes ten dvieji, nes ten nesušvilpsa dar kažkas. Vienas prieš vieną žaisti ir paprasčiausias ir patikimiausias žaidimas. O trumpai apie varžovus noriu paklausti. Visų mane komanda, kai buvo Mindaugas Kupšas, manau, kad buvo pajėgesnė nei dabar, kai yra su Peinu, kaip atrodo. Ne man spręsti apie varžovus. Aš atsimenu, buvo Kupšas, tada mes turėjom Paukštę. Irgi pavyko mums ten įspręsti klausimą dabar. Jie turėjo Peinu, mes turėjom Bezbradicą, bet negaliu vertinti varžovų žaidėjų. Nu dabar tik. Jeigu nevyks sensacija, tikriausiai lauks Žalgiris, turbūt finalo ketvirtą, nu, nevažiuos, kaip statistai, kaip turistai. Turbūt, kai viską lemia vienas mačas, tai kelsi tikslą pakovoti dėl vietos finale, dėl čempiono titulų. Be abejo, kodėlgi, ne, čia kitokių minčių negali būti. Tuo labiau, kad mes nesenai žaidėm su Žalgiriu, jeigu pamena, tai nebuvo beviltiškos varžybos. Ir dabar tos pripažinsim taip, kad Žalgiris yra Žalgiris, Eurolygos komanda, mes nesam tokio lygio kaip jie, bet vat, būtent, kai sakėt, vienos varžybos, tai duoda šansą tom, sakysim, silpnesnėm komandom. Reikia, gali fantastiškai krist, gali fantastiškai pasigint, gali dar kažkas taip, kad mes norim būti tokie. Rungtynių komentaras. Net nėra čia ką daug komentuoti, reikia pasveikinti Šiaulius. Panas reikia pasielgę, kaip aš praeitais metais prieš rytą, kad rodžiau savo pasitikėjimą, pasirodo ne taip ir blogai yra reiškiasi pasakyti, kad aš nugalėsiu, kad mes nugalėsiu. Mes praeitais metais taip kažkaip tai gavosi man iš kalbos apie rytą, šiais metais pasakė Antanas apie mus. Aišku, tai va, reikia pasveikinti vis tiek Šiaulius. Jie buvo vertesni pergalės serijoje. Reikia nulenkti galvą prieš savo mokytoją, kad šiandien mes neradome, kaip įveikti elementariausios gynybos pasaulyje, ten, kaip sakant, kad mes sugebėjome sustoti tokiu momentu, kur turėjom jau ten pranašumą ir visą kitą. Žinoma, kada tu prameti iš pokrepšio, tai, na, tu čia nieko nesugalvosi, nieko nepadarysi. Bet, nu, čia taip toks, kaip sakant, įžanga. Pati pradžia labai nervingai pradėjau. Tokie įsitempę, susikaustę, ten, vat, sakau, ten keli iš pokrepšio, visiškai laisvi, ten kur dėt gali iš viršaus, nebuvo. Tai va, tas vajautėsi truputį išsikrėtėm rungtynėm, tokie nervingi likom, tokie nebuvo tos, tokios, na, brandžios tos ramybės. Bet aišku, pagrindinis ginklas, ko nesustabdėm, tai aišku, neapsiginti. Nu tai Šiauliai 90.8 atvažiavę mums sumeta, neturėjo Staniulio, gal kažkas pagalvojo, kad čia bus lengviau kažkaip, kažkas kažkokiu tai būdu, bet jie mums su 7 asistais, nesidalindami kamulio viens ant vieno žaidimu, sumetė 90.8 ir tragedija. Čia tiesiog reikėjo atsisėsti ant kojų, kai kas nelabai, sakau, kai kas praėjo šalia rungtynių, kai kas gal ir nelabai suprato, kiek čia mums svarbu, arba atvirkščiai įsitempė. Na, nesurinkom iš pakampių. Komandos šiandien tokios bendros tos minties, taip pat vienu metu tuo mažu penketu galbūt ten biškį dar ir Eidrėnas liktai žaidė, va tada buvo ta tokia, toks žaidimas, kaip sakau, krepšinis. Ten mes ir grįžom, tada išlyginom, net persveriam buvo, bet tik tada, kad numirė, paprašė keitimų, padarėjau keitimus ir viskas griuvo. Tai kaip ir tiek. Tai gal kai kurie žaidėjai atrodo perdegę ir dėl tų streikų žodžių, kuris sakė, kad jie miestą seriją Lekūnas iš patogių padėčių ir iš pokrepšio nepatakė. Gyko atrodo sutrikęs buvo, gal dar kai kurie. Matot, tokiose rungtynėse yra labai svarbu, kaip sakant, būtent ta tokia psichologinė, ta vat, tokia pusiausvėra, galbūt ir jo, gal persi. Bet čia dabar ieškoti sliekų, nu tai
Taip, nu ką dabar darysi. Nu, tai yra kiti, kurie turėjo užstoti. Aišku, Patriko tos keturios baudos. Sužaidė šiandien 20 minučių. Nu, reikia dar, kaip sakom, pasakysim. Nu, Patrikas prieš dieną pasitempė čiurną. Mes galvojom, kad jisai nežais. Iš vis realiai jis atėjo su nuskausminamais, suvarytas. Ir žmogus, nu, šlupščiodama žaidė. Mėtė pistoletus, kuris mesdavo normalius metimus. Tai va, tai mes, šiai mes 3 mėnesius nesitreniruojam 5-5. Realiai vėl galiu pasakyti, mes šitą savaitę mes nesitreniravom. Tai kaip ruošiesi, aš tai, kaip sakant, tai stebuklais nelabai tikiu, bet jeigu taip grįžtant atsukant, tai kaip ruošiesi, taip ir žaidi. Tai va, kaip sakant, mes nepagavę to ritmo ir pametę, o Šiauliai, sakykime, visai neblogai šiam momente, kada reikia žaisti. Tai va, Ignas tiesiai į rungtynės, Patrikas tiesiai į rungtynės, nu tai, va taip, va, dar gavo tas keturias, nu viskas tarsi atrodo šitas rungtynės viskas išlindo. Plius tam, nežinau, tam nepagaunam kamuolių, iškrenta, visur kažkaip, nu, atrodytų tos net sėkmės elementarios paprastai, ten jie į tą pusę, ten atrodo, metą griūdami, ten kur Stankevičius praėjimo, kur gal gyvenime nėra praėjęs, į tą pusę kablį metą yra, ten, nu, va, Bet čia nepasiteisimas, nežinau, man tai liūdna asmeniškai, man liūdna, kad mes, aišku, būtų unikalu antri metai tą ketvirtą pakliūti mums kaip būtinai, bet nu, aš manau, kad mes turėjom kautis labiau, nes tam ketvirtam kelinyje mus nulaužė, tai va tas liūdna. Gerai būtų nuo vidurio įmetęs koks nors, nežinau, Bezbradica, Trajaka paskutinį ir pralaimim tokiu metimu. Tai dar kažkaip tai nebūtų taip, bet dabar ketvirtam keliniai tiesiog ten sunkiai atrodė. Kas krito į akis, kai jūs jau keisdavot tas ginamaisiais, jie plačiai išsidėsidavo ir dažnai Elmaras su Sobeckiu tiesiog keurai eidavo. Arba patys iki galo, arba jeigu du pritraukdavo žmonės, nusimesdavo ir tu kritokis, kad pagalbų labai trūko tokių savo laikų. Žinoma, tai 7 asistai per rungtynės, 90 taškų, aš kaip sakau. Tai nu elementaru praėjimas, nu čia, bet nu, sakau dabar, mes viską kol kas dirbam iš video. Čia sėdim šitoj salėje ir viską braižu, nes nežaidžiam 5-5, nes taip reikia tas sistemas atidirbinėti. Bet 3 mėnesius mes dabar esam, kaip sakau, tokiam pradėjom sezoną, buvom gerai jau pasiruošę, viskas važiavom, dabar vėl viską nuplovė kažkokią tai bangą ir vėl viską reikia iš naujo sudėlioti. Bet kada? 4-4, neįmanoma. Kalbant, nu, kažkiek kažkas pagauna, kažkas nepagauna, todėl tokia skylės iš tikrųjų. Taip žiūrint blaiviai dabar, be emocijos. Kaip tenkina Adriano Peino pažanga? Per lietai jisai... Per lietai, manęs tai netenkina, čia nėra ką kalbėti. Per lietai jisai blaškosi, ta prasme ne tai, kad blaškosi, jisai nepadaro tų dalykų, ką mes susitarėm. Ta prasme, kaip komandoj, o, susitarėm, sakykime, gynyboj padaryti, va tokį dalyką padaryti. Jis kažkur vėluoja, jam nu, labai trūksta metus nežaidęs, kas kad jisai aukšto lygio žaidėjas, bet sakykime, nu, tai tu vis tiek turi pagauti fizinę formą, o pagauti ten per mėnesį, nu, labai to trūksta. Taip, gražus metimas, švelnus, tam papikam popinam, taip gavosi, kai ką jisai įmeta tam polime, bet sakykime, tą, kai jisai šiandien sprendė vėliau, ten jie pasikeitė, kažkaip jis ten berišiu išsprendė visiškai, tai jam tikrai dar trūksta to laiko supratimo, nu, viliuosi, tikiuosi, kad jisai susidėlios. Nu ką, belieka tikėtis 5-5 dirbti toliau gražų parketą, nu, kažkokios tai... Nesakau, kad čia įvyko kažkoks, tai galbūt tragedija kažkokia didžiulė, bet tik tai liūdna, gaila, dėl reikia nulenkti galvą, bet na, nepadarėm savo maksimaliai darbą. Šitoj taurėje, aš manau, mes nesužinėm su Šiauliais savo maksimaliom galimybėm. Taip. Tiek pirmose rungtynėse, aišku, vėl ten geco, kaip visat nėra, čia to protelio, to reikia. Aišku, šiandien, kaip sakau, geriausi žaidėjai, ko labiausiai galima pasitikėti, tuo pačiu Gintu ir tuo pačiu Vytautu Šulskui. Ne dėl taškų. Tiesiog dėl sprendimų, prieimimų, dėl žaidimo ir kiek jie daro klaidų, kaip nekeista, du veteranai, du patyrę žmonės, kurie su kuriais malonu, ką jie daro. Daugiau šiandien sunkiai kažkaip, tai visiems kitiems sekėsi šonės.
prie rungtynių šonų. Susidaro įspūdis, susidarė, kad šiauliečiai labiau mėgavosi žaidimu. Ten toks Elmaras su šypsena veide atsipalaidavęs ir klaidų daug dar perlaikoje, bet efektyviai, nu, tokie, o jūs atrodo tokį sunkų darbą bandė atlikti aikštėje. Jo, nu, tas reikia pripažinti, kad yra, kaip čia pasakyti, ta įtampa galbūt, nu, ta našta, kuri buvo prieš tas rungtynės, kaip ir reikia paminėti, nes, nu, kaip mes pradėjom, du iš pokrepšio, ten trys laisvi trajakai, nu, visiškai nepataikė. Ne tai, kad jie ten kažką gynėsi, bet tiesiog mes, nu, elementarių situacijų, tai buvo įtampa, tai natūralu, psichologinė našta, ir tas vat jautis. Ir mes jos nepakėlėm, ir ne kiekvienam čia ją pakelt, aš kaip sakau, yra vat patyrę žaidėjai, kurie sužaidė, kiti tokie kažkur tai šovė rungtynių praėjo. Tai polime bauda, tai dar kažkas, tai tokie, nu, to nervingumo, kaip sakau, buvo rungtynėse. Ir kaip atrodytų, bandėm, čia galbūt atvirkščiai mes gal čia per daug tos motivacijos gavus, aš nežinau, reikėjo paprasčiau, kaip į paprastas rungtynės žiūrėti, bet, nu, gavusi va taip.